Domėdamasis senųjų istoriškųjų kultūrų aprašymų, o tuo pačiu ir jų atstatymu, mitologija pasidaro vienu iš pagrindinių kultūros istorijos komponentų. Nors tai jos kaip antropologijos, kaip žmogaus mokslo esmės ir nepakeičia, jinai vis dėlto yra priversta šiais dviem atvejais naudoti kitokius priėjimo būdus, kitokią medžiagą ir šaltinius. Istorinė mitologija turi pasitenkinti tik tai jau esamą, nebepatikrinamą medžiagą, šaltinių spragas bandydama užpildyti koherentiškomis hipotezėmis. Tuo tarpu etnologinėje mitologijoje didelį vaidmenį vaidina tyrinėtojų ar jo tarpininkų santykį su gyva bendruomenė. Algirdas Julius Greimas. Kuo Jorė ypatinga šventė? Jorė tarsi toks pavasario koncentratas, galima būtų sakyti. Nes pats tas žodis Jorė reiškia pirmoji pavasario žaluma. Ir kaip jūs jau matėte, aplinkui sproksta pumpurai, žolytė žaliuoja ir na, viskas atgimsta. Tai tarsi tokia atgimimo ar prisikėlimo diena. Mes pavasarį turim na, visą eilę švenčių. Tai yra ir pavasario lygiadienis, pagaliau yra Velykos. Kartais Velykos ir sutampa su Jore, būna ir taip. Bet dažniausiai Velykos, kaip jūs žinote, yra ta kilnojama šventė. Na, va, o Jore yra pastovi. Mes ją švęsti pradėjom dabar... Tikslios datos nepasakysiu, bet ten 80-ais metais, dar sovietmečiu, tada Rasos šventė buvo pirmoji, kurią Romuva atgaivino. Jorė šventė trupučiuką vėliau ir Rasos šventė ir Jorė pirmą pavasario, tą pavasario atgimimo šventę. Mes švęsdavom tokiuose mažuose būreliuose, draugų rateliuose. Ir tai buvo na, vieni iš nuostabiausių prisiminimų, bet dabar jau ta šventė yra užaugus. Kaip jūs matėte, ten yra keli šimtai žmonių, jie kasmet suvažiuoja. Ir jinai yra švenčiama ne vieno Lietuvos vietoj. Taip kad Jorė mums siejasi su prisikėlimu, mimu, su atgimimu, su gyvybinių galių proveržiu. Senovės baltų religinis bendrijos Romuva vyriausiai krivė, folkloro grupės Kulgrinda vadovė, kultūros sociologija Inija Trinkūnienė pastarąjį dešimtmetį skyrė etninės kultūros klaidos ir raiškos tyrimams. Ta tema paskelbė daugiau nei 60 straipsnių mokslinėje spaudoje, dalyvavo konferencijose, skaitė pranešimus Lietuvoje ir užsienyje. Nuo 2004-ųjų 9 metus Inija Trinkūnienė buvo etninės kultūros globos tarybos prie Lietuvos Respublikos Seimo ekspertė. Tai pagrindiniai akcentai šventės kokie yra? Yra, kaip jūs matėt, tai yra ilgas veiksmas ir tuo apeigų yra daug. Ir pradžia yra dangaus šviesulių stebykloje, tai yra tiesiog na, sugėdama Romuvos giesmė, šalia kelio jovaras stovėjo. Ir tada na, tiesiog yra pakviečiama eisena, visi stoja su būgnais, su sutartinėm, su giesmėm, su vėliavom. Mes einame kartu visi į piliakalnį. Ir piliakalnėje pagerbiami protėviai. Tai va, tai tas protėvių pagerbimas, jisai yra būdingas visoms lietuviškoms šventėms ar baltiškoms. Per visas šventės yra pagerbimi protėviai, taip kaip ir per Velykas yra senoji tradicija, tai yra ėjimas ant kapų. Tai mes protėvius čia pagerbiam, kadangi šalia yra piliakalnis ir mums svarbus tie protėviai, na, kuriems mes turim būti dėkingi už savo laisvę, už savo nepriklausomybę. Tai va, tai tas vyksta jau ant piliakalnio, yra užkuriama
ugnis, yra gėdamos sutartinės ir, ir gėsmės protėviams. Gabija ugnelė, Gabija šventoji, sujunk mus į vieną ratą, sujunk mus į vieną šeimą, sujunk mus į vieną giminę, sujunk mus į vieną tautą. Dega ugnė latūta, tūta. Tada jau grįžtam ir tada prasideda pati svarbiausia šventės dalis. Mes pagerbėm pavasario perkūną Jori. Kaip jūs girdėjote, yra Jorės giesmės, Joriui skirtos ir žemynai. Nes Jorės šventės metu pavasario perkūnas Joris, jis atrankina žemę. Taip, kad čia dalyvauja du dievai. Dalyvauja Joris, pavasario perkūnas, ir žemyna. Taip, kad ir žemynai giesmės yra, ir Joriui yra giesmės. Ir na, mes esam iš tikrųjų laimingi, kad tos giesmės yra išlikę, kad mes jas turime ir kad mes galime dar ir šitokiu būdu susilieti su tą amžinąją tradiciją, su ta senaja, kuris siekia tūkstantmečius. Giesmių tų iš tikrųjų yra daug ir sutartinių, ir jos sukuria tą tokią, na, ypatingą tokią, kaip sakoma, aurą, tą visą aplinką, tą šventės, visą atmosferą. Ir labai smagu, kad gali visi kartu dalyvauti, visi kartu gali dainuoti, nes daug jų yra atkartojamų, kada vienas užveda, kiti gali prisidėti. Metų, Jorės šventės metu žmonės, kurie nori, na, taip iškilmingai pareikšti, kad jie priklauso Romuvai, tai jie yra išventinami į Romuvius. Tai jau yra mūsų gana sena tradicija ir yra visa peiga. Su žodžiais jie sako tokius kaip ir priesaikos žodžius. Šiaip tai čia nėra toks būtinas veiksmas, kada dabar yra statistikos duomenys, kurie surašymo
surašymo duomenis 2011 metais, tai tas senovės baltų tikėjimą išpažįsta virš 5000 žmonių. Tai tikrai nereiškia, kad jie visi yra įsišventi, nes svarbiausia, na, ką tu jauti, kaip tu jautiesi, kam priklausantis. Bet šitas veiksmas žmonėms, ypač jaunimui, jis yra svarbus. Nes jie, na, tada jaučiasi stipresni ir jaučiasi, na, tiesiog prie visų pareiškia, kad jie priklauso senajai prigimtiniai mūsų tradicijai. Tai yra gražu. O kitas išventinimas tai vaidilų, manau. Taip, o kitas Romuvos vaidilų, nes mes turim nemažai bendruomenių, dabar mes jau turim 22 bendruomenės, nemažai jų Vilniuje, bet yra ir kitur, yra Kaune, Panevėžy, Merkinėje, kituose miestuose. Ir Jorės šventės metu yra išventinami ir vaidylos, ir jūs ten matėt jauną vyrą, Mindaugą, kuris turi savo Romuvą, jie su šeima turi savo subūrę, savo bendraminčių ratą, graži šeima ir jie subūrė kitas šeimas ir mes jį pagerbėme išventindami į vaidylas, į Romuvos dvasininkus. Dar skaičiavom vakar, man tai yra 9-oji Jorė, žmonai 13-oji. Mūsų dukrai šiai pirmoji. Ir mes norim paukoti namie keptą duoną. Mano žmona iš tikrųjų pradėjo neseniai ją kepti ir tada namai prisipildė skalsos, prisipildė darnos, prisipildė džiaugsmo. Ir vien tas duonos kvapas grįžus namo suteikia neapsakomą šventumo jausmą. Ir aš džiaugiuosi, kad galim laužti šitą duoną kartu, kaip šeima. Ir pasidalinti ją su jumis. Pasaulis prasidėjo iš naujo. Pavasario lygiadienį mes budinom žemę. Šiandien per Jorę viskas žaliuoja. Kokias vertybės puoselėja Romuva? Na, vertybės, jos atsirado ne šiandien. Mes jas paveldėjome savo protėvių. Ir kartais, na, būna tiesiog sunku tą didelį turtą, kurį mes esam paveldėję, taip įvardint keliais sakiniais. Bet šitą yra padaręs Krivis Jaunius, kuris jau iškeliavęs į Dausas. Ir dabar aš gal keletą išvardinsiu. Tai viena yra šventumas. Yra šventumas, yra sakoma, kad pasaulis yra kad mūsų žemė yra šventa, kad pasaulis yra šventas. Ir tą mes galime, na, apčiuopti ir matyti dabar pažvelgę, tarkim, į Lietuvos žemėlapį ir ypač tie paskutiniai tyrinėjimai, kur yra tyrinėjami piliakalniai ir Lietuvos šventvietės, jos parodo, kaip ta Lietuvos žemės šventumas, kaip jisai reiškiasi. Tai yra daugybė šventviečių, Alkakalnių, daug šventų šaltinių, šventų upių, šventų ežerų. Ir tarsi, na, ta žemė mūsų yra tikrai tokia kupina to šventumo. Tai va, tai ta šventumo pajautimą mūsų protėviai turėjo labai stiprų ir jis,
jie tiesiog, na, kiekvienam žingsnį tai buvo tai paliudijimą. Nes tai buvo, mes žinom, kad ir duona šventa, ir šventas namų kampas, ir šventas slenkstis, ir darbai visi, kurie prasidėdavo, jie būdavo, na, kiekvienas darbas buvo šventas, jie buvo su apeiginiais veiksmais pradedami. Kita svarbi vertybė, kurią reiktų pažymėti, tai yra darna. Kad pasaulis yra darnus ir žmogus gyvendamas pasaulyje, jisai siekia palaikyti tą darną. Ir ta darna suprantama kaip ryšys su aplinka, su įsupančiu pasauliu ir su kitais žmonėmis. Reikia pažymėti, kad tikrai Romuva prisideda prie lietuviško tapatumo ugdymo. Į mus kreipiasi ir jaunuoliai, kurie yra išvykę dirbti į užsienį. Jie nori būtent būti sutokti su tokiais papročiais, su tokiom apeigom. Ir iš tikrųjų Romuvos vaidmuo, stiprinant lietuvišką tapatumą, yra didelis. Tai aš jau minėjau apie kalendorinės šventes, kad Kryvio Jauniaus iniciatyva 67 metais buvo pradėta Švestraso šventė. Tai šiais metais mes turėsim 50 metų nuo jubiliejų jau Raso šventimo. Aišku, sovietams tas nepatiko ir buvo uždraustas tas šventimas. Bet nuo to laiko tai buvo daroma slaptai ir dabar atėjus, jau nebeslaptai. Jo, dabar atėjus atgimimui tas labai, labai suintensyvėjo. Oficialiai tai yra Rasos arba Joninių šventė, tai jau romuviečiai dažniau būna, kur švenčiama Rasos šventė, kur taip jau pabrėžtinai tai yra švenčiama. Tai šiais metais bus Kernavėjai. Kernavėjai būtent švesim. Švesim Kernavėjai ir tai bus 50 metų paminėjimas. Žodžiu, tikriausiai rengsim ir konferenciją, kad prisimintume tuos laikus, tuos rengėjus ir tą visą mūsų Romuvos švenčių istoriją. Tai va. Ar yra rūpesčių, su kuriais jūs susiduriat? Na, turbūt rūpestis būtų mūsų statuso įvertinimas, toks pripažinimas, nes Lietuvoje dabar religijos yra skirstomos į tris rūšis. Tris rūšis ir yra pati ta žemiausia pakopa, tai yra valstybės nepripažintos netradicinės religinės bendrijos. Tai mes priklausom šitai. Aš manau, kad save gerbiantis lietuviai, jie vis tiek turėtų savo kultūros šerdį, kas yra religija arba tikėjimas, tai yra kultūros širdis, joje susitelkia labai svarbus dalykai. Tai jie ją turėtų, na, labiau gerbti. Ir tas istorinis teisingumas, jisai turėtų būti atstatytas. Tai dabar mes antrą pakopą, tai būtų valstybės pripažinta netradicinė bendruomenė. Ir trečia valstybės pripažinta tradicinė. Tai aš manau, kad mes turėtume būti aukščiausioje jau toj pakopoj. Nes iš tikrųjų čia yra kiekvieno lietuvio garbės reikalas, netgi nepriklausomai nuo to, kokią religiją jisai išpažįsta. Mes gyvename demokratiškais laikais, mes gyvename gyvename savo žemėje, mes gyvename Lietuvoj, mus vis dar maitina
šventieji šaltiniai, upės ir ežerai. Mus labina motinėlė žemyną, mums šviečia saulė, motulė ir mėno tėvelis. Mes esame lietuviai. Sakmi, saulės išlaisvinimas arba telievelis. Kažkada, labai seniai, visi žmonės gyveno tamsoje. Nežinojo dienos šviesos, nes nebuvo saulės. Jiems padėti panoro milžiniškos jėgos kalvis telievelis. Jis savo didžiuliu kūju per 6 metus iš blizgančios geležies nukalė saulę, įžiebė ją ir įsvedė dangum, kad jį šviestų žmonėms. Ilgai ir laimingai gyveno žmonės apšviesti saulės spindulių. Tačiau piktosios jėgos pavydėjo žmonėms saulės ir rezgė klastą, kaip saulę pavogti. Vieną kartą, kai telievelis miegojo, jos pavogė saulę, sukaustė geležinėmis grandinėmis ir paslėpė giliai požemyje akmeninėme bokšte. Prabudęs ir pamatęs, kad aplinkui karaliauja tamsa, telievelis ilgai ieškojo pagrobtos saulės, kol pagaliau pamatė pro storas akmeninės sienas besiskverbiantį spindulėlį. Veltui kalvis vaikščiojo aplink akmens bokštą. Sienos jo buvo tvirtos, spynos varinės. Ilgai nelaukęs, telievelis grįžo namo, pasijėmė kūjį, kuriuo nukalė saulė, grįžęs sudaužė akmeninį bokštą ir saulę išlaisvino. Nuo to laiko saulė vėl šviečia visiems žmonėms. Tradiciškai kiekvieno laidos pašnekovo teiraujamės, koks baltų simbolis jam padarė didžiausią įspūdį ir kodėl. Turiu aš tą simbolį. Jis yra ir aš esu jį ir prisisegus. Tai jis yra įvairiai vadinamas ir sukurėlis, ir žaltinė svastika. Čia yra, iš tikrųjų, tai yra svastikos atmaina. Bet jinai yra baltiška, jinai surasta prie jūros. Ir čia yra 4 susivyję žalčiai. 4 susivyję žalčiai. Ir tai yra labai stiprus ženklas, nes, kaip jau kalbėjau apie darną, kad darna yra tarsi priešingų jėgų sąveikos rezultatas, tai čia būtent yra centre yra kryžma, kaip kryžius, tai yra kryžius yra senovinis ugnies ženklas. Manoma, kad būtent ugnis, tai yra tikrai ugnis buvo išgaunama trinant 2 pagaliukus ir dėl to va, taip tas vaizduoja. Ugnies vaizduoja tai, tai yra vaizduoja, o 4 jau atšakos tos ugnies, jos čia yra žalčiai. Žalčiai yra susiję su labiau su vandens stichija. Tai čia būtent yra ugnies ir vandens sąjunga. Tai yra praktiškai neįmanoma, bet žmogus savo mintyse jis gali sujungti priešingus pradus. Ugnį ir vandenį. Tai va, žodžiu, šitas ženklas būtent tą ir reiškia. O čia dar aš turiu sagę, kurioje yra 7 besisukantis tie ženklai. Ir galima sakyti, šita buvo užmarštin nuėjus šitam, kaip visada visi mūsų papuošalai archeologiniai. Bet dabar mūsų pastangomis meistrai pradėjo gaminti šitas yra ir čia yra tokios 7 besisukančios, 7 sukurėliai, galima dar sakyti, kad 7 saulutės, dar ir toks yra aiškinimas, tai o skaičius 7 yra laimės skaičius įvairiuose kultūruose, taigi čia yra stiprus, labai, labai, labai stiprus ženklas.